Sausio 16 dieną Prienų Justino Marcinkevičiaus viešojoje bibliotekoje vyko Prienų rajono mokinių kūrybos almanacho Prienų krašto vyturiai 14-osios knygos pristatymas. Į šventę susirinko jaunieji kūrėjai, jų mokytojai. Svečius sveikino bibliotekos direktorė Daiva Čepeliauskienė, saldžiais prizais dalyvius ir organizatorius apdovanojo mero patarėja Jūratė Zailskienė. Knygelį sudarytoje lietuvių kalbos mokytoja Vilija Jocnukienė kalbėjo, jog ši jau 14 knygelė tarsi rimtas paauglys, bei džiaugiasi mokiniais, kurie jau nebe pirmą kartą randa savo kūrinius almanacho puslapiuose. Sveikinimo laišką atsiuntė ir kraštietė rašytoja Aldona Ruseckaitė. Viso šventės metu susirinkusiuosius džiugino Prienų ąžuolo progimnazijos mokinių vadovaujamų mokytojos Linos Suchorukovienės atliekamos dainos. Kelintą kartą vyksta Prienų krašto vyturių konkursas. Konkursas? Sunku pasakyti, bet turbūt kokį 12 kartą, nes pirmosios knygutės gimė ne konkurso pagrindu. Kas inicijavo šį konkursą prieš 12 metų? Konkursas gimė ąžuolo mokykloje, tada dar buvo vidurinė mokykla. Ir pagrindinė iniciatorė tai buvo mokytoja Levutė Karčiauskienė. Pradžioje buvo konkursas poezijos rudenėlis, vėliau peraugo į pavasarišką konkursą ir galiausiai tapo Prienų krašto vyturiais. Visus tuos metus buvote dalis šio konkurso. Kaip pastebėjote, ar daugėja dalyvių, ar jie nori dalyvauja ir kuria? Manyčiau, kad dalyvių skaičius proporcingas apskritai mokinių skaičių mokyklose ir tiek, kiek mokyklų, kaip mokyklos mažėja, taip ir dalyvaujančių konkurse mokyklų skaičius kinta. Tačiau visumoje dalyvių skaičius laikosi stabilus, tai yra jų yra tiek ir tokių, kad vis dėlto knyga išeina. Tai aš dabar pradėsiu dėkoti pirmiausia tai jums visiems, kurie rašote ir nebijote pasidalinti tomis savo rašliavomis su kitais, leidžianti ją vertinti ir kitiems skaityti. Tai ačiū labai, kad esate ir kad kuriate ir kad netingite kurti. Tikiu, kad ir kitais metais rašysite ir šiais ir vėl susitiksime. Žinoma, man galbūt ir lengviau yra iliustruoti su piešinukais todėl, kad mes mokykloje turim dailės kryptingą meninį ugdymą. Ir pas mane vaikai mokinasi piešti nuo pirmos klasės. Ir žinoma, šitie piešinukai, kurie yra knygelėje, jie nenupiešti per vieną pamoką. Juos, tarp kitko, piešia vaikai, negi galima sakyti, 4 pamokas iš eilės. Tai tam darbeliui buvo skirta mėnuo laiko, jeigu imant po vieną pamokėlę per savaitę. Šįmet jau sudarėte 7-ąją almanacho knygelę. Ar nepabodo tas sunkus darbas? Tai pats įdomiausias darbas. Ar šių metų knygelė kuo nors ypatinga ir skiriasi nuo senesnių? Iš tikrųjų, ne tik šių metų knygelė, bet ir kelios ankstesnės praturtėjo ir kitų kūrybinių konkursų laureatų kūriniais, tai vykstančio kūrime pasaką konkurso ir Žiburio gimnazijos organizuojamo kalbinių darbų konkurso. O apie ką apskritai mokiniai linkia rašyti? Apie viską. Apie viską. Viskas jiems rūpi, viskas įdomu ir suprantama, ypač įdomus mažikų kūrinukai, nes labai gražiai ryškėja pasaulio atradimai. Kaip manote, kodėl reikalingi tokie kūrybos konkursai? Na, visų pirma, tai kalbos lavinimas. Antra,
Skatinimas bendrauti, nes ypač šiais laikais tokių suėjimų, prisipažinsim, nėra labai daug. O vaikams išgirsti savo kūrinį skaitomą, savo kūrinį pamatyti knygutėje yra viso gyvenimo vertybė. Kaip manote, ar ateityje dar sulauksime almanacho knygelių? Aš manau, 15 bus, šiandien lyg ir pažadus girdėjom.